Ir pradedame nuo eskizo kūrimo. Pasirenkame sketch įrankį ir pasirenkame plokštumą projektavimo. Pasirinkome horizontalią ir pasirenkame braižyti stačiakampį figūrą nuo centro. Pasižymėm centrą, kairiu klavišu, spaudžiame ir išplečiame. Na ir iš karto rašome matmenis, enter ir gauname stačiakampį, plokščią stačiakampį. Viskas kaip ir neblogai, bet viršuje dar braižome kiaurymę mūsų pakabukui. Iš karto nustatysime ir matmenis, pasirinkime Dimension klavišą ir matmenis nustatome nuo centro, vertikalų ir horizontalų ir jau turime pirmąjį mūsų brėžinį. Tik šiek tiek suapvaliname kampučius. Iš pradžio automatiškai parenka 7, bet 7 per daug, manome, kad spindulys suapvalinimo smagiau yra kai 4. Ta patį pakartojame visuose kituose kampučiuose. Ir jeigu sekantį renkantis, jau po to automatiškai programa paima tuos visus kampučius. Turime mums patinkantį visą perimetrą, visą formą ir bandome išplėsti. Bandome suteikti trimatiškumą. Pasirenkame Extrude įrankį ir su tuo įrankiu galime tiesiog tempdami už rodyklės arba įrašydami gauti trimatį objektą. Tokiu būdu sukūrėme pirmąjį mūsų kūną. Turime kūną ir pradedame brėžti ant viršutinės plokštumos. Pirmiausia, pasižymime, kad linijos viršutinės plokštumos priklauso projektui. Jos nusidažo violetinė spalva. Ir ant viršų pasirenkama linijos įrankį ir brėžiame vidurio vertikalią liniją. Nusibrėžę simetrijos liniją, dar pirmiausia pasižymėsime kraštelį su offset įrankiu. Galime jį reguliuoti tiesiog patraukdami arba pažymėdami skaičius. Šiuo atveju -1,5 į vidurį, -1,2 pažymėjome tokį gražų siaurą kraštelį. Pažymime įrankį, vėl linijos ir toliau brėžiame patį raidės A taškus iki vidurio linijos. Programa automatiškai sustoja, netgi prisega tą tašką iki linijos. Ir toliau reikia padaryti veidrodinį atspindį. Tam, kad padarytume, pasirenkame Mirror įrankį, pažymime visas kraštines, paspaudę Shift klavišą, pasižymim, jos pasidaro tamsiau mėlynos, storesnės. Toliau pažymim vidurio liniją ir automatiškai atsikartoja raidės A kontūras. Pilnas raidė, pilna A. Toliau truputėlį suteikiam dar ir matmenų tikslių, kad projektas būtų tikslesnis. Ir pažymim matmenis. Storį pačios raidės aukštį, tiesiog kiekvieną liniją sužymim, kiekvieną tašką, kad būtų vienodesnė, gražesnė geometrija. Taip pat pozicionuojam pačią raidę pačiame paviršiuje, raidės aukštį. Galima žymėti taip, kaip atrodo, taip, kaip yra patogiau. Na ir po truputį surenkame visus aukščius, visas pagrindinių taškų dydžius, aukščius. Tiesiog vedame ranką ir spaudžiame Enter ir užsifiksuoja visi matmenys.
Na, sakykime, kad mums raidės A matmenys šitie yra tinkami. Jeigu jau matmuo yra, tai vat iškrenta, kad jis jau yra pažymėtas. Ir toliau mes raidę A ir kraštelį padarysime iškeltus. Iškelsime juos į viršų. Taigi pažymėjom kraštelį. Pasižiūrim iš šono, aiškiau matyti, galime kraštelį pakelti tiesiog braukdami už rodiklės, bet tiksliau yra, kai štai taip, įrašom vienetą ir jeigu paspaudėme Enter, mums išnyko A raidė, tuomet grįžtame laiko juostoje A raidė ir A raidė lygiai tą pačią Extrude. Tuo pačiu įrankiu mes pakeliam 1,2 aukščiu. 1,2 mm. Na ir kai turime jau visą geometriją nubrėžtą, truputėlį suteiksim ergonomiškumo, malonumo pačiam kontūrui raktų pakabuko. Truputėlį užapvalinsim kraštines su įrankiu Fillet. Įrankiu Fillet pasirenkame su Shift klavišu briaunas, tos, kurios mums reikalingos apvalinimui. Ir pasirinkę visas briaunas, pažymim tiesiog už apvalinimo dydį 0,4, galima daugiau. Tuoj mes apsivers mūsų brėžinys ir už apvalinimas jau matosi pačiame brėžinyje. Galima pasirinkti didesnį esant norui, o raidės A briaunas neužapvalinsim. O šiuo atveju parinksime kitą įrankį, pasižymim. Parinksim įrankį Chamfer. Irgi nedideliu nuopjova, štai 0,4. Na ir gausime 0,6, gal smagiau atrodys. Štai toks paprastas mažas pirma pamoka, projektas raidė A.